nes turi žemės žolė. Taip pavėsis ir neauga. Vat. Ką sakėt? Pačiupsiu. Viską šitą va įdėsiu ant kirtumą. Ale taip pagal momentą, kai nagus prispaudė. Registracija telefonu ir saldainium. Ačiū Jums visiems už patriotiškumą, už dalyvavimą, už energiją ir įdėtas pastangas Vilkijos SPC naudai. Mūsų, aš kiek pavažiavau, mūsų daugiausiai.